Radviliškis tarpukariu. Jonuko pasakojimas. Aš, Jonukas Luja, gyvenu Mankiškiuose, kaime tarp Radviliškio ir Šiaulių. Mano tėveliai – ūkininkai. Mes neseniai persikraustėme į vienkiemį, Kolioniją. Ten viskas nauja. Ir namas, ir tvartas, ir daržinė, klėtis, vežiminė, pirtis. Bet ir darbo užtenka. Reikia sodą sodinti, kūdras kasti, o jau gyvulių priežiūra, daržai ir laukai. Neleidžia tėvelį dykadoniauti. Dirbame su sesutėmis nuo paties ryto. Todėl mano laukiamiausia diena – sekmadienis. Tada ir pažaisti galima, o kartais net ir į miestą bažnyčią narkliais nuvažiuojame. Kartą išleido mane į Radviliškį vienu į vieną. Išsirašiau anksti rytą, ėjau, taip pavargau. Basas kojas taip skauda, maniau nebenueisiu. Bet kai pamačiau miesto stogus, tuo jėgų atsirado. Skubiai apsieviau rankoje neštus batus. Mieste gi basas nevaikščiasi, išjuoks. O jau žmonių mieste pilna ir važiuotų vežimais, ir pėsčių. Arklių su ratais statosi arčių bažnyčios gyvenančių ūkininkų kiemuose. Pilna vežimų ir rinkelė, esanti prieš bažnyčią. Matau, rikiuojasi Radviliškio, Durpyno ir Linkaičių kariai. Organizuotai žygiuos į mišes. O štai uniformuoti pro gimnazijos mokiniai kartu su savo mokytojais irgi žygiuoja į bažnyčią. Tų uniformų gražumėlis! Norėčiau ir aš į pro gimnaziją. Prašiau tėvelių, kad išleistų, bet pirmą Mankiškį pradinę reikia baigti. Radviliškio parapijos bažnyčia, nors medinė, bet aukšta, erdvi, altoriai gražus. Šalia varpinė, irgi medinė, varpai tik skamba, į bažnyčią kviečia. Po mišių vėl pilnas miestas žmonių, niekas namo neskuba, visi traukia pasivaikščioti didžiąją gatvę geležinkelio stoties link. Ir aš su visais kartu. Geležinkelis mane naujiena, jis ir per Mankiškius eina. Kai ištaikome laisvesnę valandėlę, su kaimynų vaikais prisirinkę akmenų nulikiam, padedam akmenis ant bėgių ir sukritę į griovį laukiam, kol atpuškos garvežys. Taip norim pamatyti, kaip jis nuvirsta, bet dar nei karto nepavyko. O Radviliškėje kitaip, stotis išpošta, bėgių daugybė. Ir mūriniai depai stovi pilni garvežių. Galvoju, kad gal neblogai būtų užaugus garvežių vairuoti. Taip prisivažinėčiau, net patį Kauną, o gal Klaipėdą ir jūrą pamatyčiau. Taip apie ateitį užsisvajojęs nepaintu, kad traukiu su visais pacerotojais didžiąją gatvę atgal. Keletas į Ramonausko vaistinę užsuka, kiti vis kokion krautuvėlę nylenda. Daug krautuvių čia, didžiojoje gatvėje. Tiek lietuviai, tiek žydai įvairiomis prekėmis turgavoja. O man taip skaniai žydo kepyklos pakvipo, neiškenčiu neužsukęs. Čia dirba geriausias Radviliškio kepėjas, Estas Karolis. Tokius skanius tortus, bandeles ir riestainius kepa. Bet kad pinigėlių nedaug mama įdėjo, taupyti reikia. Geriau bėgsiu pas dėdę krautuvininką Steponaitį. Jis visada vaikams saldainių dudelių duoda. O gal ir kokį šokoladinį užfundys, iš Šiaulių Rūtos ir Birutos fabrikų atsivira. Pavaišintas ne tik saldainiais, bet ir pietumis, dar dovanų gavęs trintuką, tokio klasėje niekas neturi. Gatvėje pamatau ledų vežimėlis stumiantį žydą. Čia ir išleisiu pinigėlius. Žydas į vaflinę tutelį įkrečia šaltų ledų, gaivų mėlis karštą dieną. Kaip ir išlaiko tokius šaltus? Sako, dar žiemą prikerta Arimaičioje žiūrė ledo, atveža vežimais, sudeda Radviliškio pieninėje rietuves, apiberia pjuvenomis ir stovi ledas per vasarą ir šaldo jų vaikų džiaugsmą ledus. Aš tai nelabai tikiu. Bandžiau pasidėti gabalo ledo iš savo kūdros, bet saulutė pašvietė,
tai nuėjęs nieko neberadau. O štai ir vestuvės, jaunavedžiai eina į bažnyčią šliūbo imti, mat šliūbas tik sekmadieniais. Slenku ir aš paskui vestuvių procesiją, įdomu pasmaksoti. Po jungtuvių visi patraukė nusipaveiksluoti, čia pat už bažnyčias gyvena žydelis fotografas. Jis turi staliukų, gražių kėdžių, dirbtinių gėlių, tad paveikslai tokie gražūs išeina. Tik kartą buvau, fotografas palindo po juodą maršką, liepi žiūrėti į vieną tašką ir laukti, kol paukščiukas išskris. Nespėjau pamatyti, tad norėčiau dar kartą pabandyti, bet kad nepigiai kainuoja. Geriau patraukiu į miesto sodą. Čia auklės vežimėliuose vežioja, arba už rankų vedžiojasi vaikus, vyresni ir patys atbėga pažaisti. Ir karininkų čia pamatysi, ir šiaip miestelėnų. Vaikai draugiški, mane kviečia pažaisti. Taip sižaidžiu, kad nepajuntu, jog ir vakaras netoli. O dar pasižadėjau mokytoje aplankyti didvyrių, Jono Jaramino ir Graciono Sokalausko kapus Radviliškio kapinėse. Per pamoką neseniai išgirdau, kad žuvo jie gindami Lietuvos nepriklausomybę nuo bermontinių. Didelis mūžis prie Radviliškio buvo. Lietuviai nepasidavė, laimėjo. Sužinojo tokią istoriją, visi klasės berniukai kareivis užsinorėjome būti. Sakėm, užauksim ir eisim Vilniaus vaduoti. Praėjęs šaulių namus, pro gimnaziją, vakare jau tuščia turgaus aikštė, kurioje net jomarkai, arklių turgus vyksta, sinagoga, malūna, pasiekiu miesto pakraštį. Ir kokia laimė, kaimynai Lucijai arklio traukiamų vežimų iš miesto namo važiuoja. Paėmė ir mane. Rytoj vėl laukia darbai. O aš visiems dar ilgai pasakosiu sekmadienio įspūdžius dideliame Radviliškio mieste. Dabar Jonukas, Jonas Luje, gyvena Ilinojaus valstijoje, JAV, kur 1944 vasarą pasitraukė nuo sovietinės okupacijos. Su žmona Anute užaugino 2 sūnus ir 2 dukteris. Dabar jam 95. Lietuvoje Radviliškėje lankėsi tik vieną kartą. Radviliškis taip ir liko jam vaikystės miestu.